Tai tada aš atsiskleidžiu savo pati. Tai nuo tų 8 klasės iki 30-mečio, tai užtruko kažkur 17 metų. Tokio vat galutinio supratimo, ką tai reiškia. Man buvo 13 metų ir aš pirmą kartą įsimylėjau. Tai buvo toks labai nekaltas, gražus laikotarpis, perėjimas iš vaikystės į paauglystę. Ir nu, atminimų sąsiuviniai, ten klasės žiburėliai ir panašiai. Ir kažkaip jau ir nebebuvo susipriešinimo tarp skirtingų lyčių ir berniukai ir mergaitės ten pradėjo žvalgytis vienas į kitą. Ir man kažkaip buvo įdomu, ką čia aš įsimylėsiu, bet man buvo truputėlį kitaip. Man pradėjo labai švytėti viena klasiokė, aš ten, man atrodo labai jokinga, labai įdomi, labai tokia ir graži, ir nu, aš labai norėjau su ją draugauti, bet taip norėjau draugauti, kad nu, būčiau išskirtinė draugė vienintelė. Ir paskui norėjau ten labai jos telefoną gauti, nes mes nebuvom geras draugės. Ir taip pat vystėsi, kol aš pradėjau šiek tiek jau abejoti, nes galvojau, nu, kodėl čia tiek dabar to tokio plazdėjimo krūtiniai kažkaip viskas vyksta ir kodėl tiek daug jausmų. Ir aš supratau, kad aš įsimylėjau, bet tada jau pradėjau labai save kvestionuoti ir abejoti savimi. Taip aš išiškėjau per klasės žiburėlį, 8 klasėj. Jis vyko tiesiog klasės patalpose ir kurį laiką buvo mokytoja kartu su mumis, o paskui mokytoja išėjo ir mes žaidėm tokį labai tuo metu atrodė ekstremalus žaidimas, kur imi limonado butelį ir suki ir kada kakliukas atsisuka tau, tarkim, kokį berniuką, tai turi pabučiuoti skruostą. Tai čia mums atrodo labai toks draustinas dalykas ir aš sėdausi į tą ratą, aš, nu, kažkaip labai tikėjausi, kad atsisuks į ją. Bet atsisuko į tokį berniuką ir aš negalėjau ją pabučiuoti, aš tiesiog išėjau iš rato, tokia jaučiausi nusivylusi ir tokia, nu, vieniša, iš tikrųjų žiūrėjau į vaikus, kurie žaidžia tame rate ir supratau, kad aš iš tikrųjų iškrentu iš to rato, nes net jeigu ir būtų tai atsisukę į ją, aš būčiau turėjusi sukti iš naujo, nes tokios yra rato taisyklės. Ir tiek to vaikų rato, tiek visuomenės taisyklės, man atrodė, tokios labai griežtos ir aš buvau kažkur užribį. Nu, ir tada aš nutariau, kad aš turiu pakeisti mokyklą, kažkaip nuo viso šito pabėgti ir aš iš tikrųjų taip ir padariau, aš nu, pabėgau. Kai aš pakeičiau mokyklą, tai aš kurį laiką iš tikrųjų neigiau ir tuos buvusius jausmus ir na, tiesiog gyvenau tam tikram, na, kurį laiką vengiau apskritai bet kokių santykių, o jau kai prasidėjo universitetinės studijos, tai aš buvau visiškai užneigusi bet kokią galimybę autentiškumo. Man atrodo, kad žmonės yra tiesiog, na, labai daug yra netikrumo juose, aš nemaniau, kad kažkokie gali būti jausmai, kurie yra tikri. Viskas atrodė truputėlį absurdiška ir neautentiška. Tiesiog tokia atsitiktinumo grandinė. Ir vienintelis dalykas, ko aš vat, iš tikrųjų tikėjau, tai žmogaus valia. Vat, valia pakeisti save, pasiekti tai, ko jis ar jį nori. Todėl aš maniau, kad tai iš tikrųjų galima, na, galima save kurti. Ir taip aš save ir kūriau ir stengiuosi būti tokia, na, kokia man atrodė, kad aš turėčiau būti ir kaip yra geriausia būti. Iki pat 30 metų, kada aš pradėjau atskirai gyventi su savo buvusiu vyru ir tik tai tada aš supratau, kad, na, kas iš tikrųjų su manim buvo truputėlį ne taip visus tos metus. Nu, dauguma atsiskleidimų buvo tikrai labai, labai geri. Aš pajaučiau, kad galiu tai žmonėm pasitikėti ir mūsų santykiai pasidarė artimesni.
buvo pora tokių ir skaudesnių atsiverimų, kada viena labai gera draugė pasakė, kad tai apnuodė mūsų draugystę ir tiesiog nutraukė santykius ir porai metų dingo iš akiračio, bet vėliau grįžo, atsiprašė ir mes toliau bendraujame. Tai saugi erdvė. Aš manau, kad tai buvo esminis momentas iš tikrųjų, dėl ko aš ir atsivėriau tiek savo, tiek kitiems žmonėm. Tai kad kažkurio metu aš pajutau, kad aš turiu tokią saugią erdvę pačioje savyje, kažkokius namus, tokią ašį, kuri yra stabili ir autentiška. Ir nepaisant to, kad aplinka keičiasi, gali būti ir šaltesnė ir šiltesnė, aš turiu tai savyje tokius namus. Ir tai vat, suteikia man iki šiol labai didelį saugumo jausmą. Aišku, gali susikurti ir aš susikūriau tokią saugumo nišas, tai yra tiek man, tiek mano dukrai ir mūsų šeimai bendravimo. Ta prasme, kad mes susikūrėm tokią erdvę, kur jaučiamės saugus. Bet taip pat aš jaučiu, kad tas saugumas, jisai negali tapti kokonu. Tai negali būti tiesiog didesnė spinta, kur tu skaitai tik tai tuos laikraščius ir žurnalus, kurie tau nesukelia blogų emocijų, žiūri tik tai pozityvias laidas ir bendrauji tik su tai žmonėm, kurie irgi pozityviai reaguoja, kad reikia nuolat iš tikrųjų kelti savo kažkokią tai užduotį, išeidinėti vėl iš tos komforto zonos ir šiek tiek plėsti tas saugumo erdvės ribas. Tai tą aš dabar ir darau. Thank you.